praleisdavau labai daug laiko iš tikrųjų čia. Ir motina yra kvietusi čia atėjus. Ir ieškojus, kaip tekdavo prieš vyresnius iš tikrųjų žaisti, nes ir tėvukai kokie ateidavo dar. Nu, ir šiaip tie visi mano draugai, kaip pažįstami, visi būdavo vyresni, taip realiai, nes čia ateidavai, tai toksai tiek vaikas. Man kokių 12, 11, jiems kaip 16, 17, 18. Vilnietis Margiris Normantas nuo mažens laiką leido krepšinio aikštelėse. Tačiau šiuo metu 20-metis gynėjas niekada negalvojo, kad žais stipriausioje savo miesto komandoje Lietuvos ryte. Tai buvo jo svajonė nuo vaikystės. Tačiau metro 94 cm ūgio žaidėjas teigė, kad galvojo, jog tai liks tik svajone. Kelią link krepšinio olimpo Normantas pradėjo būdamas 6, kai tėtis, pats buvęs sportininkas, atvedė savo sūnų į olimpinio čempiono Šarūno Marčiulionio vardo krepšinio akademiją. Man patiko, mane priėmė. Pradėjau 6 metų, kada vienus metus buvau nustojęs lankyti, nes kažkaip nesiderinau tada atsimenu su mokykloje ir ten antra pamaina ir panašiai. Tada vėl trečioji nuėjau į klasę, tada vėl reikėjo vėl iš naujo įstoti į tą akademiją. Bet pradėjau viską tai nuo antros komandos, atsimenu, nebuvau aš tai nei lyderis, nei ką. Tai jau buvo jau tokie pamąstymai, kad gal geriau kur nors kitur eiti, nežinau, nepatinka man čia ir panašiai, bet po kelių metų pamačiau, kad antroji lyderis tapau, tada į pirmą permetė mane treneris ir taip galas, kad ir ten, taip įsipaišiau tarptų lyderių. Kartu su Marčiulionio akademikais gynėjas pradėjo kovas ir moksleivių krepšinio lygos Perlas čempionatuose. Tačiau būdamas 17 persikėlė į Vilniaus krepšinio mokyklą, kur toliau tęsė savo krepšinio pamokas. Lūžis buvo taip, kad aš Marčiulionio krepšinio akademiją palikau ir išėjau į Vilniaus krepšinio mokyklą sportuot pas Gintautą Reginą. Jis rimtas treneris ir reiklus, pas jį tikrai ūktelėjau ir supratimas krepšinio daug maž pas jį. Paskutiniais metais 18-mečių čempionate Normantas vidutiniškai per mačą rinkdavo po 12 taškų, atlikdavo po 5 rezultatyvius perdavimus ir atkovodavo po 3 kamuolius. Jauna gynėja į savo gretas pradėjo vilioti ir užsienio komandos. Kai buvau gal 15-16 metų, tai man siūlė išvykti į Ameriką ir ten žaisti pradžių mokyklai, po to eiti į universitetą, kad viską apmokėjęs ir panašiai. Truputį gal pabijojau to ir nusprendžiau likti ir pasiteisintis. Atsisakęs pasiūlymo treniruotis ir mokytis JAV, Normantas perėjo visas Lietuvos krepšinio pakopas. Kartu su Vilniaus krepšinio mokyklos komanda žaidė regionų krepšinio lygoje, vėliau sekė etapas nacionalinėje krepšinio lygoje ir Perlo komandoje, o galiausiai sulaukė šanso prisijungti prie Vilniaus Lietuvos ryto. Aš debiutavau pradžioje tai Europos taurėje, tai aš atsimenu, ten buvo labai baisu. Nu, visų pirma, tai skiriasi greičiai labai, iš tikrųjų, ten gal tas supratimas krepšinio panašus tarp senesnių krepšininkų, bet patys greičiai tai buvo iš tikrųjų pradžioje sunku, nes su savimi sunku susivaldyti, aišku, pradžioje baimės visokios ir panašiai, tai atrodo gal dabar ir juokinga kartais tas, bet pradžioje tikrai jau dalis davė savo. Trenerio Rimo Kurtinaičio pasitikėjimo sulaukęs gynėjas LKL čempionate per mačą vidutiniškai pelnydavo po 4 taškus, atlikdavo po 3 rezultatyvius perdavimus ir sugriebdavo po 2 kamuolius. To pasitikėjimo iš trenerio iš tikrųjų reikia, tai kaip ir visiems, manau, kad jauniems žaidėjams reikia. Tas duoda stimulą. Margiris šypsosi prisiminęs, kad anksčiau tėtis jį vesdavo į krepšinio rungtynes ir jis tik svajodavo apie galimybę žaisti pagrindinėje miesto komandoje. Tačiau gynėjas dabar žino, kad svajonės pildosi. Aš tikėjau to, kad aš čia būsiu kažkada vaikystėje, tik tai svajojau apie tai. Tie ateinantys žiūrovai, tie mano draugai, tie artimi žmonės, kurie palaiko, tai labai didelį dalį, žinau. Esu Vilnietis, tai čia mano svajonė. Čia žaisti ir kažkada atidėjai galbūt lyderį būti. Lietuvos vyrų krepšinio rinktinės kontrolinių rungtynių vasarą jau paskutinį kartą. Nepraleisk, pasirūpink bilietais dabar. krepšinio bilietai.lt